Nu ką, einam pažaidsim teniso? Šiandien čia bus žaidžiamas skvošas. Žaidimas ypatingas. A tai kuo skvočas skiriasi nuo teniso? Skvošas yra kalinių žaidimas. Žaidžia tie, kurių sąžinė rami. A, tai reiškia, tenisą žaidžia tu, kurio sąžinė nerami. A tenisą šiandien žaidžia tie, kurie rytoj žais skvošą. Eik tu! Ja, žinai šitą patarlę lietuvių liaudis. Šiandien mentas, rytoj kintas. A, žinau. Tavo profesija kokia? Verslininkas? Aišku, galėjai treniruotis. Ačiū, varau. Palauk. Ką? Palauk, sakau. Na? Gal kokių klausimų dar turi? Turiu. Klausyk, o kas be tavęs ir manęs dar tą kalinių skvošą žaidžia, ką? Nu kas? Puchlevičius. Kas jis? Kalinys? Kalinys. Jau kada grįžo? A vat įpročio iki šiol negali atsikratyti. Jogaila Markonis. Ten jis irgi kažkokių skolų turi. Va. Bet man taip atrodo, kad jie abu padilnikai. Padilnikai? Su tuo Puchlevičiu. Nu, jie pastoviai poroj kala. A kas dar? Dar šitie iki parduotuvės savininkai, broliai Arteziniai. Iš Prancūzijos ko jie atvažiavo? Biznio daryt. Durnam aišku, ko jie čia atvažiavo, jeigu skvošą žaidžia. Paskui Valinskas dar. Valinskas? Valinskas? O ko tu stebėsi? Tu pažiūrėk, kiek ant jų straipsnių kabo. Ir sprogdinimas. Ir sutarčių laužimas. Pasikėsinimas į Romos popiežių. Nu, pasikėsėjimas į Romos popiežių. To tai jau nebuvo, nekalbėk. Nebuvo? Ne. Keista. Bet tai laiko tai dar yra. Yra, da 11:30. Yra. Žiūrėk, atein merginos vaikšto. Mis konkurso dalyvės. O jom čia ko? Ką? Jo. Joms skvošą žaist dar lyg ir ankstoka. Bet minėk mano žodį. O dabar sudalyvaus mis konkurse. Taps misė, paskui turtingas vyras, paskui vaikai, paskui namai, niekur neišleidžia ašaros. Žodžiu, kalėjimas. Viskas. O, matai, sargė raktus atneša. Nu ką, eisim skvošą pažaist. Nu tai, kad aš neturiu nuodėmių. Neturi nuodėmių. Žinai, kaip Lietuvai sako? Kaip? Nuo ubago terbos, Terbos. lasdos į skvošą. Neatsisakyk niekados. Nu, kaip dabar? Na, tai gal einam, pabandysim, ką? Nu, kiek reikia? Sargė, kiek galima laukt? Nu, kiek jūsų galima laukt? Laukiam, treniruotis reikia.